Found it! Car Vertical tai tavo draugas, pasiruošęs padėti visais su auto ir moto susijusiais klausimais. Mes stebime auto ir moto nuotykius visame pasaulyje ir pasakojame juos tau visų laikų patogiausioje Car Vertical ataskaitoje. Labas, aš šiandien su tradicinės ukriniečių višvankos diena, jūs sveikinantis, tikriausia višvanka vilkintis ir dėl to realiamis višvankos apsauginimis galiomis ginkluotas Timūras. Tai nėra vien marška, draugai. Tai gerbimieji yra valios šarvai ir kovotojų dvasio ženklas. Yra vienas vienintelis dalykas, nuo kurio višvanka neapsaugo. Korupcija. Andriaus Tapino savivaldoms pakurta pirtelė pavadinimu Skaidrinam kaista vis labiau. Panašu, kad tuoj malkos baigs degt ir pradės pleškėti postai, kėdės ir karjeros. Andrius padavė Kauno savivaldybės administraciją į teismą. Teismo prašoma liepti valdininkams neatsimušinėti atsakymais, o tiesiog pateikti visų tarybos narių išlaidų ataskaitas, kas demokratijoje yra visiškai normalu. O tuo tarpu Šimonytė ir toliau įsitikinusi, kad su Šiugždinienė viskas okei. Jai nereikia čekiukų iš ministrės. Tikrai neprašysiu. Priežastis paprasta – pasitikėjimas. O kodėl aš turėčiau prašyti šitų išrašų, jeigu aš pasitikiu tuo, ką man ministrė pasakė? Didžiausias konservatorių priešas yra patys konservatoriai. Tačiau opozicija tikrai netokia tikra. Tik patys nesutarė, ar švietimo ministrė turėtų trauktis. Darbo partijos lyderis Andrius Mazuronis sako, kad nereikia ieškoti čekių, nes jų vis tiek niekas neturi. Skvernelis netoks atlaidus. Premjerė gali kiekvienam standartą pritaikyti individualiai. Priklausomai nuo to, koks ministras ir kokios aplinkybės. Vienai standartus taiko, tai ten aukštyn, ten žemyn, tai visai žemyn. Na, čia yra tiesos. Šimonytė 20 metais sakė. Jeigu kyla visuomenė didelių abejonių dėl vieno ar kito politiko veiklos, tai atsakomybę politikas turi prisimti anksčiau, negu kažkokia galutinė teismo instancija pasakys. Na, o dabar yra dabar. Aišku, ne visi valdantieji 100% guldo galvą. Seimo pirmininkė tiesiai šviesiai nepasako vat nuomonės. Vertinu, kad ministrai pateikė atsakymus, galbūt dar ne visiškai pilnai, dar informacija yra teikiama. Taip, situacija nėra maloni, bet taip ir vertinu. Nors klausimų kilo ir dėl kultūros ministro Simono Kairio, panašu, kad Seimo pirmininkiai tai skirtumo nedaro. Taip esu kalbėjusi, neturiu pagrindo, jokio pagrindo manyti, kad Simonas Kairys, būdamas tarybos nariu, vicemeru, būtų elgęsis nesažiningai. Jo narystė partijoje nebus stabdoma. Pats sako, kad dėl savivaldoje galiojančios tvarkos atsakomybę reikia prisimti visiems politikams. O finansų ministrė Gintarė Skaistė pripažino, jei dirbant Kauno miesto savivaldybės taryboje buvo galima kritiškiau įvertinti turėtą kanceliarinių išlaidų tvarką. Ji net atsiprašė žmonių dėl pačios situacijos, ne dėl savo elgesio. Kadenciją baigęs Vilniaus meras Remigijus Šimašius stojo ginti buvusio bendrapartiečio ir Vilniaus tarybos nario Gedimino Jauniaus. Jaunius pranešė, kad stabdo savo narystę partijoje. Pasak Šimašiaus, Gediminas į skandalą įsipainiojo dėl to, kad išvengtų biurokratijos, kurios, cituoju, nuoširdžiai nekenčia. Citatos pabaiga. Priminsiu, kad tai sako buvęs Vilniaus meras, pagrindinis žmogus mieste. Čia, kaip žinai, gerbiama teisėja, aš bėgau nuo mane stabdžiusių pareigūnų per visą miestą ant 106, ne dėl to, kad buvo girtas, o tik dėl to, kad nuoširdžiai nekenčiu biurokratijos. Beje, ataskaitų nepateikė ir Jonava, vadovavimas socdemo Mindaugo Sinkevičiaus. O lietuviškas pensininkės labiau už lietuviškus karius mėgstantis Paluckas kritikuoja konservatorius, kalba apie aukštą moralę, tačiau paliesta ir jo partija. Kitaip tariant, korupcija neturi partijos. Griežtai ir aiškiai nurėžė buvusi prezidentė Dalia Grybauskaitė. Prie manęs taip vadinamoje situacijoje tokių situacijų nebūtų buvę. Jie leido suprasti, kokį situacijos sprendimą mato. Yra juridinė situacija ir yra politinės etikos ar moralės situacija. Ir ta politinės moralės situacija pirmiausia prasideda nuo asmens, tai yra nuo pačio ministro. Kaip ir aiškus atsakymas, ne? Oi, pasilgstam dalį. Nesusigrinau pamatęs truputį. Na, o kol ministrai galvoja, ar jie verti savo postų, pirmasis skaidrinimo vaisius jau yra. Nausėdos patarėjas Povilas Mačiulis, buvęs Kauno miesto savivaldybės tarybos nariu, dvi kadencijas, paskelbė savo išlaidų ataskaitą, pareiškė apgailestaujantis ir atsistatydinantis. Ko jau ko, bet tokio žingsnio iš šeima maršistų simpatiko nesitikėjom, nors pala. Pala! Gaunasi, kad vienintelė partija, kuri neėmė, yra šeimos maršas. What the f... Kaip manote,
Ar ministrė bus išskaidrinta iš posto? O gal išsiskaidrins ir daugiau postų? Nesikuklinkit, parašykit. Terorusai vis negali užmigti, nes vis galvoja, kaip įveikti jiems neįveikiamą Ukrainą. Galvoja ir nelabai ką sugalvoja. Paskutinius 20 metų nieko gero nesugalvojo. Na, o kai galiausiai niekur ruskeliai nesugalvoja, supyksta ir laido raketas. Brangias raketas. Šį kartą į Kyvą ir Odesos regioną paleido 30 sparnuotojų raketų. 29 demilitarizavusi į metalo laužą. Viena pražudė žmogų. Priežasčių pykti orkai turi tikrai dar daug. Ruskiai praranda iniciatyvą Bachmute sėkmingų ukrainiečių kontratakų dėka. Gynėjai dar ir pasistumėjo į priekį. Na tai yra gniuždantis spyris į rašistinį klyną. Kinijos specialusis pasiuntinys poetišką pavardę Li Hui lankėsi Kyve. Žinot, kokią žinutę jis atsivežė? Cituoju. Nėra panacėjos krizai išspręsti. Visos šalys turi pradėti nuo savęs, stiprinti abipusį pasitikėjimą, sudaryti sąlygas, nutraukti karą ir kalbėtis. Panašu, kad Li Hui atvežė jo pavardės vertą žinutę. Nu. Kol Hui keliauja, pasakodamas, kaip čia viskas nevienareikšmiška, Kryme vėl mislingi sprogimai, rūksta dūmai, o ruskeliams aiškinama, kad čia kažkas parūkė. Šį kartą akivaizdžiai neužgesinta nuoruka buvo numesta netoli Bachčisarijaus ir sunaikino 50 metrų bėgių. Nuvažiavo 8 vagonai, 5 apsivertė, su kuo jos ir sveikino. Panašu, kad bėgiai tiesiog pavargo nuo pastovaus karinės technikos gabenimo ir atsisako kariauti. Šaunuoliai. Tuo metu kažkokie keisti politinių traukulių priepoliai ima Baideno administraciją. The New York Times, remdamasi neįvardintų Ukrainos pareigūnų, teigia, kad valstijos neleidžia Europai mokyti ukrainiečių pilotų valdyti naikintuvus F-16. Tikinama, kad Baideno administracija vis dar nėra įsitikinusi, jog Ukrainai reikia brangių naikintuvų, kai buvo ir su HIMARS, tankais ir kita ginkluotė, kuri buvo duota per vėlai. Na, nenori jav greito Rusijos sutriškinimą. Matyt, nori, kad Putinas ir jo orkai dar pasikankintų. Mums toks vaizdelis patinka. Grožimės, va 1482 skambinėjom ir spragėsius kremtam, ne? Visai kitaip kokybišką laisvalaikį supranta, sveikam protui, ne, seniai ištaręs Dmitrijus Medvedevas. Šis mirksiukas vėl matyt užpylė savo sprendimų prieimimo organą ir Twitter'yje, plūsdamas Prancūzijos prezidentą, Lenkiją pavadino laikinai okupuotą, o Baltijos šalis Rusijos provincijomis. Na, matyt, labai suprasti rusišką degtinę, nes seniau girtuokliai gerdavo iki baltų arklių. Tada pasivaidendavo tie arkliai ir jau tada blaivėdavo žmogus. O dabar, kaip matom, arkliai yra seniai pragerti, varoma toliau, iki kol būna išlaisvinamas vidinis Žirinovskis. O dugno dar nesimato? Baisu. Kaune toj prasidės krepšinio šventė Eurolygos finalo ketvertas. I welcome you to Kaunas, which is obviously one of the best cities in the world for basketball. It's where basketball was almost born. Nors ir be Žalgirio, bet vis tiek netrūks įdomių akimirkų ir pinigų. Vien mokesčių pavidalu į miestą ir Lietuvos biudžetą įbirės daugiau nei milijonas eurų. Skaičiuojama, kad turistai per dieną išleis apie 120 eurų, tad restoranai ilgina darbo laiką. Viešbučiai pasiruošia priimti tūkstančius svečių, daugelio užimtumas jau beveik 100%. Dėl finalinio ketverto keičiamas ir viešojo transporto darbas. Kai kuriais maršrutais autobusai ir troleibusai važinės ilgiau. Numatytas ir specialus maršrutas F4. Kauno Žalgirio direktorius Paulius Motiejūnas pastebi, kad Eurolyga miestui atneš ir daug reklamos. Pasak jo, finalo ketverto tyrimai rodo, kad net 80% atvažiavusių svečių sako sugrįžtantis į finalo ketverto vietas. Na, statistika, bet primenu, kad mes kalbam apie Kauną. Laukiama vien 4000 Pirėjo Olimpiakos sirgalių. Pirmieji jau apsireiškė ir sukėlė gerą triukšmą. Gerbėjų sulaukė ir naudingiausias Eurolygos krepšininkas Saša Vezinkovas. Sulaukė ir bučinių. Labai daug bučinių. Ir primenu, kad savo gimtajame mieste Šarūnas Eisikevičius su Barcelona sieks pirmojo Eurolygos čempiono trofėjaus. Great to be here home for the final four. I just have to pay for the ticket. That's it. Man tokia keista situacija. Šaras grįžta pas savo seną meilę, su nauja meilė, ir tai senai matant bandys tą savo karjeros epogėjų pasiekti. Nu, tokiam amžiui, bet dar gali.
Pirmasis pusfinalis penktadienį tarp Pirėjo Olympiakos ir AS Monako 18 valandą, o 21 Barcelona bei Madrido Real. Na, kažin ar Šarui pavyks. Please. Blitz naujienos. Generalinė prokuratūra gražina VSD pranešėjo istoriją tirti Seimui. Prieš 4 metus pateiktas pranešimas NSGK pirmininkui apie VSD vadovybės veiksmus buvo išnagrinėtas netinkamai. Tada tyrimą atliko valstiečio Dainiaus Gaižausko vadovaujamas komitetas. Dabartinis NSGK pirmininkas Laurynas Kasčiūnas teigia, kad iš prokurorų pranešimo neaišku, kas ir ko neišnagrinėjo tiriant VSD veiksmus. Bet prokuratūros paskelbta išvada yra labai rimtas signalas. Jis sako, kad sprendimai bus priimti po komiteto susitikimo su generaline prokuratūra. Rusijos žiniasklaida paskelbė, kad Matijošaičio ir jo verslo partnerio Liudo Skieriaus vadovavimas Vičiūnų grupės parduodamas fabrikas Sovietskė bus rekonstruojamas. Skierius teigia, kad nedidelis jo remontas atliktas jau anksčiau, iki karo, tačiau tik dabar įteisintas, tai būtina norint parduoti gamyklą. Kol kas dar Seimo narys Petras Gražulis politinių valdančiosios daugumos susidrojimų pavadino prieš jį inicijuotą apkaltos procesą. Jis vylėsi, kad Konstitucinis teismas blaiviau pažiūrės į situaciją. Daugiau apie Gražulio apkaltą žiūrėkite antradienio žiniose. O tam, kad suprastumėt Gražulį, blaivumas nepadės. Vidurnaktį Kalvarijoje į pelkę įkrito automobilis su neteisėtais migrantais. Per avariją žuvo vairuotojas iš Moldovos ir vienas iš keleivių – Sirijos pilietis. Pirminiais duomenimis sužeisti dar 5 žmonės. Nustatyta, kad automobilis atvyko iš Latvijos. Pradėtas ikiteisminis tyrimas. Draugai, šios laidos komentaruose atsakykite, ar bus iš posto išskaidrinta ministrė Šiugždinienė. Gal matot, kam nors, kam ten dar jau laikas skaidrintis lauk. Parašykit, žinokit komentaruose, nes ten irgi kuriama istorija. Beje, vakar kugelį bandžiau kepti ir va toks kažkoks gavosi. Gal jums irgi taip yra buvę? Komentarų apžvalga. Gerbiamukai, tarp mūsų yra toks geras ryšys, kad aš jumis labai didžiuojuosi. Štai Džiurga pastebėjo, kad aš atrodžiau vakar liūdnas. Taip, Džiurga, buvau liūdnas, nes buvau alkanas. Jaučiau didelį laikų badą, tai pavaišinkit laikų dabar. Labai dėkoju. Na, o žvilgantis kailis teiravosi, kas ten per balys tarp Andriaus ir Tapino. Na, apie tai jau viską yra pasakęs Petras Gražulis. Juk net video buvo. Čia ne tik žinių. Iki.